Tai mes šiandien pakalbėsim apie darbą su X-Logo online sistema, pradinių klasių mokytojai. Galit adresą šitą nurašinėti, bet jeigu parašysit X-Logo online, jums tikrai iš karto duos adresą. Pabandykit dabar tą padaryti visi ir eisim toliau tada. Nu, tai, va, tai mes tai pirmą tą langą pradinį matom, tai čia yra tokie trys tokie kaip lygiai. Pirmas lygis iki mokyklinukam, nu, nuo darželio prieš mokyklinukai ir iki antros klasės. Antras lygis trečiam ketvirtom klasėm ir trečias lygis jau penktą šeštą klasę keliaujam. Koks yra skirtumas? Čia net pavaizduota, atsiranda antram lygiai, mato skaičiukai. Pirmam lygiai tik komandėlės kaip dėlionė, čia jau galima keisti tam tikrus parametrus, o čia jau galim dirbti komandomis. Mes keliaujame tą pirmą, antrą, pirmą lygį. Čia atsirado mygtukai, matot, trys, mini, midi, maxi, tai mes dirbsim su mini, kur yra antros klasės, midi, trečia, ketvirta, nu, maxi galbūt ateityje. Ar jūsų vaikai norės pabandyti, ar jūs patys. Tai ekrane yra vižliukas, kuris yra mūsų pagrindinis veikėjas, kuris viską daro. Vižliuką išvaizdą galima keisti. Čia yra sąrašėlis. Kol kas vaikai patys negali pripaišyti savo vižliukų, bet mes galim pasirinkti ar vižliuką, ar bitę, ar dar kažką, bet šitas vižliukas, kuo patogus, ypač mažesniems, jis turi skirtingos spalvos letenėlės. Kairė ir dešinė, ir vaikams tada lengviau susieti su komandomis ekrane. Šitoje vietoje nustatome kalbą, gal kartais reikės nustatyti ir anglų kalbą, tam tikrose pratimuose. Čia mes nustatome vižliuko judėjimo greitį. Net jam judant, matot, kad per lėtai galit patraukti, jis labai greitai tada veiks. Nu, ir čia komandos, kurios skirtos mažesniems vaikams. Tai yra komanda. Veikiam, vykdom, komanda atgal, kairien, dešinien. Kai mes įvykdom komandą, ji nueina į apačią, čia toks kaip komandų archyvas, mes galim paspausti ir iš naujo vykdyti. Tik kartu paspaudžiam, tiek ir vykdom. Kai norim išvalyti tik vižliuko piešinį, mes paspaudžiam trintuką. Komandas pasilieka. Jeigu norim išvalyti viską, spaudžiam šiukšlinę, ekranas švarus pasidaro. Tai va čia jūs supratot. Pirmin, atgal, kairien, dešinien. Jeigu šitą komandą norim paspausti, tai mes pasirenkam spalvas. Jie yra daugiau negu anksčiau. Ir kartojimo komandai. Tas labai svarbus momentas, kad mes galim kartuoti. Pavyzdžiui, jeigu mes norim nupiešti kvadratą, mes galim pasakyti, kad vižliukas paeis į priekį ir pasisuks dešinien keturis kartus. Paleidžiam. Nu, toks mažiukas kvadratėlis gavosi. Tai jeigu norim jį padidinti, mes tiesiog atitinkam dar komandą ir galim dar pabandyti jį. Nes jeigu jis per lėtai, mes jį patraukti greičiau dar dirba. Taip, toliau yra meniu. Galima spręsti jau turimus pratimus, jie padaryti sistemoje įdėti. Galima kurti savo pratimus, mes tai šiandien darysim. Organizuoti konkursą. Tai va čia man irgi bus tokia įdomi patirtis, aš neturėjau tokias auditorijas išbandyti, mes tik išbandėm su vienu kolega. Įrašyti komandų dėje negalima, bet galima įrašyti piešinį. Jūs galite įrašyti jį kaip PNG, tai yra taškinė rastinė grafika, pavyzdžiui, su programa piešimas galima atverti piešinį po to. Arba įrašyti kaip SVG, čia yra vektorinis grafikas, pavyzdys, kai būtų Inkscape programa, tokia vektorinis grafikas. Nu, tiesiog ten kitaip pasirašo, kitaip saugoma informacija. Tai piešinį patį galima rašyti, bet piešinys įsirašo be vežliuko. Aš viską, ką skaidrėse dariau, tai vežliukus, visur su vežliukais dėjau, nes labai svarbu kartais tą padėtis, jo kryptis. Jeigu turite robotus, galėsite išbandyti. Galima rašyti čia suprogramuoti, robotas visą tai darys. Įdomus dalykas, foną paveikslėlį, būtent šitoj dalyje, tik mažiukams skirtas, mes galim pasirinkti kažkokį foną, kur mes čia galime keliauti. Nu, ir mes, pavyzdžiui, galim čia nukeliauti vežliuką, nusiųsti pirkti pyragaičių, sakykim, kažkokio. Ir pasakom tada, kad eik pirmin, pasisuk į kairę, pirmin, į dešinę, pirmin.
jeigu aš gerai suprogramavau, jis čia turėtų nueiti šitą jos kelią. Gerai, tai visais tais paveikslėlės irgi galėsit pasirinkti, kuris jums patinka. Ir saloje galit pakeliauti. Ir gamtoje, mačiau, čia yra. Tai vežliukų gal tada pradžioje kažkur perti tai, kas su pelė tiesiog nutempti, tai tada jis taip nenukeliausi kios pavydą, kaip aš padariau. Nu, tai atrodo viską pasakiau, išskyrus vieną dalį. Čia yra galimybė prisijungti. Irgi norėčiau, kad jūs prisijungtumėt, nes kai darom kažkokią bendrą veiklą, konkursus, jie nori to prisijungimą. Dar nieko tokio nemačiau sistemai. Tik man atrodo, kad organizuojant konkurso, trečia, ketvirta klasė, ten galbūt mums leis visiems kartu ten taškus surinkti.